kiekvieniems žmonėms prieš kelionę būna kažkokie kelionės niuansai, trūkumai, ką aplankyti, ką pasiimti ir iš to kyla problemų. Man, mano atžvilgiu, man visą laiką, ne visą laiką, bet tiksliau dabar prieš šią kelionę didžiausia tokia kaip problema, dilema, tai buvo kaip stabiliai filmuoti ant dviračių ir kaip krauti visą elektroniką, kad jums visą medžiagą pateikti į YouTube ir kad jūs pamatytume tą. Tai dabar iš draugo pasiskolinau tokį laikiklį ir bandysim man jo uždėti stabilizatorių, kurį čia nais turiu įsidėjęs. Aišku, jisai, jo minusas, kad jisai turi truputį tokį klibėjimą, bet jisai turi 360, kas yra išties patogu. Tai vienu momentu gali filmuoti kelią, kitu momentu gali filmuoti save, tai dar pabandysiu dabar padaryti. Gerai, dabar kamera ant stabilizatoriaus, turbūt patys suprantat ir matot. Tai varom. Žinoma, aš kamerą jungsiu tik tais tada, kai bus nu, tikrai lygus kelias jau plius minus, o Skandinavijoje tikrai daug lygių kelių. Na dabar tokiu vaizdu įsivaizduoju, kad aš nevažiuodamas dviračiu vloginčiau į kamerą, tai dabar negaliu įvertinti, tiesiog matau, kad biškį kamerą dreba, bet kaip per kompiuterį atrodys vėl kitaip. Gerai, nusuku dabar nuo savęs kamerą. Nes dėl ko aš jums tą sakau, kodėl aš jūsų to klausiu? Visų pirma, dėl to, kad aš galiu tiesiog su savo ranka laikyti ir tai vloginti, kas, manau, drebėjimą iš dalies kaip ir visiškai panaikina. Ir taip pat galiu kelią filmuoti. Nu, gal kelią truputį sunkiau, ta prasme, dėl drebėjimo. Tai realiai tai aš klausiu jūsų nuomonės, kaip jūs norėtumėt geriau vaizdą matyti tokį. Žinoma, šitą momentą aš gal ne visada galėčiau užsitraukti, kai būtų sunkus keliai arba reikėtų ten iš visų jėgų minti į kalną, bet lengva nuokalnė arba lengva įkalnė, aš taip galiu vloginti, tai kaip jums maloniau žiūrėti vaizdą ir kiek jūs iš manęs norite išspausti, nes jeigu aš neimu stabilizatoriaus, man automatiškai atkrenta kaip ir vienas įrenginio krovimas, tai automatiškai mažiau laidų, mažiau man reikia imti mažiau daiktų ir mažiau elektronikos, kas iš dalies man palengvina kelionę, nes visos prieš tai mano buvusios kelionės prieš Balį, kas matė, tai viskas buvo tiesiog su trečia GoPro-ška sufilmuota tokiu principu, kaip dabar filmuoju. Tai man pačiamo tokia didžiausia dilema, ar rimti tą stabilizatorių. Jo vertė virš 300 eurų ir kažkaip man dušė sako, kad aš ją labai greit sulaužiusiu. Tą stabilniką, tai nežinau net, kaip geriau daryti. Negana to, mano vairas ir taip yra ne per ilgiausias. Čia tašė, čia spidometras ir dar tas laikiklis, tai tikrai jau maksimaliai aš jį išnaudojęs. Ir jau nebėra vietos man čia kažką daugiau ant jo dėti ir kažkaip šustriau tos laikiklius primontuoti. Kitas dalykas, tai yra saulės panelės. Dabar buvau pas elektrikus, klausiau, kodėl mane krovė saulės, kai buvo apsiniaukė, kodėl mane krovė laptopo. Tai atsakymas paprastas, kadangi viskas eina per akumuliatorių 2 amper valandžių, žodžiu 2000 talpos, tai jis apskritai nėra didelis, tik kai jisai bent pusę bus užsipildęs, tada man laptopo kraus, nu žodžiu. Smėtame, kad tikėtina, kad max bus 2 video per savaitę. Tai tikiuosi labai jūsų nenuskriausiu, kurie laukia video dažnai. Ir 2-1 video per savaitę, manau, tai bus
mano kelionės maksimumas. Čia žinoma, man reikia ir atsižvelgti savo remėjus, nes aš juos visą laiką minėsiu video, tai toks kaip ir nemalonus niuansas, bet čia tokie dalykai, kur jau nepadeda realiai jokie pinigai. Nu, aš galiu vežti sakumą, bet tai vėl komfortas stipriai krenta vien dėl to, kad nu, tu gal kartą, vieną kartą daugiau užsikrausi laptopą. Nes laptopas laiko apie 3 valandas, tai su 3 valandom aš galiu laisvai sumontuoti vieną video ir įkelti į internetą. Kitam video vėl reikia viską iš naujo užkrauti. Tai manau geriau sustoti 2 valandom, kokiai kaviniai, viską užsikrauti ir turėti savaitį laiko pilnai užsičardžinęs viską. Nebent mano tokia nuomonė. Ir dar vienas niuansas, kurį suvokiau realiai visai nesenai, tai turėsiu problemų su tuneliais. Tai tuneliuose, patys žinot, negalima nei pėstiesiems, nei dviratininkams, o pasitaikius tokių tunelių po 24 km ilgio. Tai kadangi ant galo bus daug bagažo, o ant galo vadinasi negalėsiu uždėti kažkas švieselės, tai dar vieną nusipirkau, tiksliau pusę kainos gavau iš Luklos pedal prožektoriuką, tai principas bus toksai. Pasidarysiu mirksėjimą ir užsidėsiu savo galvos iš nugaros, tai tada mašinas mane matys ir bent negausiu baudos, nors tikėtina, jeigu mane policija gaus tunelį kažkuriam, tai tikrai manau gausiu baudą, bet vietinio Norvego pasiklausiau, tai sakė, tikrai mažai šansų, kad mane ten kažkas pagaus, nes policijos apskritai Norvegijai mažai, o dar ypač kažkur šiauriai kalnuose. Tai toks irgi dar mini niuansas, kurį nesineisiaiškinu ir kurio gal reikėtų truputį saugotis. Ir dar viena problema, su kuria susidūriau, tai drono baterijos, kadangi, nu dabar jinai viena kraunasi, bet šitas powerbankas, kuris skirtas specialiai drono baterijom, apie kurį pasakau, kad patarysiu vlogą, mes realiai jį sugadinom, nežinau ar tai tyčia, ar čia nice brokas, bet mes jį pajungiam, kad jį kraut nuo saulės panelės ir jisai po 2 valandų kažkas atsitiko ir viskas nebeveikė. Tai nemanau, kad čia buvo problema saulės panelė, tiesiog turbūt kiniškas šūdas brokas, nors tas kiniškas šūdas 70 eurų. Tai žinoma, susitariau gražins kompensaciją, bet netame esmė, kad kaip dabar kraut drono baterijas, tai tada pasidarėm nuo mašininio variklio užvedėjo, bet panašu, kad jisai per silpnas ir irgi neužkrauno drono baterijų. Tai gali būt taip likti, kad pasimsiu savo originalų drono pakrovėją. Aš turiu 3 baterijas ir su viena baterija, aš taip skaityčiau, galima padaryti 3 skrydžius po 5 minutės, kas yra visai neblogai, aš sakyčiau, vlogo atžvilgiu. Tai jeigu vienos baterijos man užtektų 2 dienom, tai būtų tikrai super, jeigu užteks 3 baterijų savaitėj. Tai tada kažkurioj kabiniai, kažkurio metu sustoju, vėl per 1,5 valandos, nes jos gan greitai kraunasi, per 1,5 valandos susikraunu 3 baterijas ir vėl savaitėj turiu droną. Tai čia toksai vėl ekstra atvejis, tai nežinau, gal dar kažką spėsim su elektrikai suchimičinti, bet sakau, jau matė 9000 km, tai nu, sėsiu ir numinsiu, bet va elektronika, kaip viską pakrauti ir kaip viską pateikti internetą, kad tai va čia man didžiausia dilema yra šitoje kelionėje, didžiausia dilema, ta prasme, jau dviratį ten pasikonstruo dar kažką, tai ten, nu, iš savęs, iš dar kolegų kažką sužinai, pasidarai, bet va elektronika, tai jau labai priklausomas nuo oro sąlygų, arba turi labai daug technikos vežtis, kas vėl nėra nekompaktiška su dviračiu, tai gal turit patarimų? Rašykit komentaruose, nes nežinau, jeigu jums tinka tas filmavimas su tokia lasda ant dviračio, tai dzintą stabilizatorių aš jo neimsiu, man dar svorio mažiau ir viskas daug paprasčiau.
Tai tiek norėjau išliet dušę jums ir aš einu toliau tvarkytis reikalų, nes pas mane grindys ne per gražiausios. Čiau ir ačiū, kad prenumeruojat.